Gan dažnai pasaulio koncertų salėse atliekami abu šie veikalai, Vivaldis ir Piacolla, nes programiškumo prasme jie yra labai artimi, nors epochų prasme labai tolimi. Yra begalės versijų šito kūrinio, bet mes pasirinkome atlikti jį tradiciškai, taip pat su klavesinu, su Vilimu Narkūnu, mano kolega. Šiais laikais įdomu yra išgirsti orkestrą grojant įvairiausią muziką, tiek šiuolaikinę, tiek senovinę. Ir neretai vis dar pasitaiko, kad klavesinas atsiduria greta timpano ar kažkur orkestro gale dėl spalvos, bet tikroji jo funkcija yra labiau nešti orkestrą. Astor Piacolla ir akordeonas turbūt neatsiejamas tandemas, kuris labai dažnai yra sutinkamas scenoje ir neretas akordeonistas atlieka jo muziką.